リトアニアの関係の中でやはりこの交流のエンジンとなった、そして交流のそのイニシアチブを取ってきた地域といえばカウナスと。リトアニアと日本との関係をよく見てみますと、この地域の国で他の国にはない特色として人が2つの国を結びつけたということが非常に大きな特徴になっております。その中でよく皆さんが考えられるのは杉原千畝さんですけれども、実はそれ以前の昔の時代から日本とリトアニアというのは人によって結びつけられています。カウナスというのはリトアニアの中でビルヌスという首都と並ぶ形でリトアニアの存在をその地域の中で、そしてヨーロッパの中で発信しているような都市であります。リトアニアに一番最初にいた日本人は誰かっていう、組織的な系統的な分析をずっと行った結果ですね、驚くべきことに日本人が誰でも知っている福沢諭吉が最初の一人であったと。日本が国を作る際に派遣した遣欧の使節団がヨーロッパを訪問した際にカウナスを訪れたということは、今皆さんがご存じになり始めて、これについての関心が高まっております。その中でも福沢諭吉さんと日本では大変有名な方が、実はまだお若い時ですけども、通訳として、あるいはまた改造役としてその使節団の方に加わっていたと。福沢諭吉は今は九州の大分県というところに含まれるんですが、中津というところの藩士の子供、武士の子供として生まれました。ただ下級武士の子供だったので、父親は藩の金銭関係の仕事をしておりました。で、武士の考え方、儒教の考え方ですと、お金を扱うというのは卑しい仕事ということになりますので、下級武士がそうした仕事をやらされていました。で、母親は諭吉を含めて5人子供がおりまして、一番幼い1歳半の諭吉を含めて5人の子育てに非常に苦労したのではないかと思います。で、福沢はその母親の苦労を見ながら育ってきました。多分もちろん一番最初に学んだのがオランダ語になりますので、オランダ語はかなり不自由なく話せたり読み書きができたのではないかと思います。で、もう一つ言語としては英語があります。で、英語はある日横浜に出かけたところ、オランダ語が全く通じなかったと。で、人々が話をしてたのは英語だった。で、これからは英語を勉強しなければいけないと。で、横浜から、当時ですので江戸まで、今の東京まで歩いて帰ってきた時に非常にこう気分が沈んで、今まで自分が苦労して勉強したオランダ語が役に立たないというふうに考えたんですけれども、もう東京に着いた頃には気持ちを切り替えて、今度は英語を勉強しようというふうに考えて、その後は多分英語もオランダ語と遜色ないように使えるようになったのではないかと思います。ただ話す方はあまり得意ではなかったのかと思います。外国の方で福沢の喋ってる英語は全く理解できなかったと。徳川幕府は外国と諸外国と開港する約束をしていたんですけど、特に兵庫と、それから兵庫を開港する約束をしていて、で、また大阪と東京を市場として、市場として開放するという約束もしていたんですが、テロ行為が盛んになってきたので、外国人の身の安全を守れないということで、その開港と開国を延期してほしいという交渉をするためにヨーロッパに使節を派遣することになりました。もう一つのその使節団の派遣の目的として、とにかくさまざまな施設やその文明を表すようなものを見聞しようと、特に福沢たちのようなその若い通訳官たちにいろんなものを見せて勉強させようという意図がありました。
まず品川を出発しまして、でシンガポールとかアジアの各港に寄りながら、当時まだスエズ運河が開通していませんでしたので、途中で陸路に変わって、でフランスから入りました。で訪れた国はフランス、イギリス、それからプロシア、そしてそこから当時のロシアの方にも行きました。ロシアとの間ではカラフ島という北海道の北にある島の国境がまだ定められていなかったので、国境線を定めようと、プロシアからロシアに向かうときに、どうも行くときには船で行ってしまったようなんですが、帰りにロシアから戻るときにリトアニアを通りました。1862年の9月18日にリトアニアに着いています。Kaunas jau 1863 metais po truputį modernėja, nutiesiamas geležinkelis, kuris sujungia Sankt Peterburgą su Varšuva, ir, nu, sakykim, Kaunas tampa ir ne tik iš Japonijos svečiams pasiekiamas, bet ir iš kitų Europos valstybių. Geležinkelio linija nuo Sankt Peterburgo iki Varšuvos tęsiasi apie 1250 km. Ir nuo Sankt Peterburgo iki Kauno, skaičiuojama, tuo metu užtrukdavo kelionę apie 22 valandas. 文久 2年 施設と呼ばれる、まあ、有名な幕府がヨーロッパに派遣した施設のですね、一行がリトアニアに立ち寄って、しかもなんて言いましょうかね、カウナスの駅で降りて、カウナス の, ネマン川を少し見学をしてですね、橋がかかってるのが素晴らしいとかっていうふうなことをね、なんと福沢諭吉が何て言いましょうかね、手帳に書いてるっていうことが分かったんですね。Tuo metu Kaune gyveno apie 23 tūkstančius žmonių, nors šiandien lyginant turim apie 300 tūkstančių Kaune. Miestas medinis, sakykime, be kanalizacijos. Kaunas tampa vieninteliu uostu visoje Rusijos imperijoje, eksportuojančiu prekes į kitos šalies uostus. Tai aišku, čia Nemunui, Tilžė, Karaliaučių keliauja nenutrūkstama krovinių srovė, ir skaičiuojama, kad Kaunas išgyvena tokį prekybinį pakilimo amžių, kada jis irgi tas amžius, kuo jisai pasižymi, statomi nauji pastatai, sandėliai, labai daug Nemune laivybos, gyvas Nemunas, krantinė yra sutvirtinama, ir tie keliautojai, kurie lankydavosi, ir tame tarpe Japonų, greičiausiai svečiai iš Japonijos atvykę, jie turėjo pastebėti, kad Kaunas gyvas uostamiestis su uosto to tipiniu gyvenimu ir, sakykime, alaus barais, prostitucija. Miestas, aišku, nelabai švarus, ką pastebėdavo atvykėliai. Geležinkelio statis, tai buvo tikrai vienas tų tokių naujausių statinių, tai palikdavo vis dėlto įspūdį, ten veikė bufetas, buvo galima ir arbatos atsigerti, ir visų tų tokių, sakykime, patiekalų pavalgyti, kokių ir kitose vakarų Europos valstybės arba pačioje Rusijos imperijoje. Pradedamas tiesti Nikolajaus prospektas, ten svečiai atvykę ir vietiniai gyventojai, aišku, galėdavo apsipirkti vietinėse parduotuvėse, kurios, aišku, daugiausiai priklausė to meto litvakams. Bunkyu 2年8月25日朝第7時コブノに着し朝食す。ここに鉄橋あり、長さ1800フート。朝来たりで所を見、山水生命かわい。サンクトペテルブルク近傍の地に異なり、しかれどもすべてロシアの地は高原にて田を耕し、牛羊を牧すること少し。Lietuvoje buvo pastatyta tiesiant šitą liniją 41 metalinis geležinis tiltas, o akmeninių net 49. Tuo metu tai buvo inžineriniai stebuklai. Taip pat nepamirškim, buvo du tuneliai pastatyti, tai Vilniuje Panerių ir Kaune, kuris ir dabar naudojamas. Statė daugiausiai Vokietijos ir Prancūzijos, sakykime, specialistai. Tai vėlgi tuo metu Europa diktuoja tas modas tiek, ne tik, sakykime, transporto sistemoje, bet ir, aišku,
tokių inžinerinių projektų, statinių, kurie na, ir Azijos šalis stipriai lenkia, sakykime, Vakarų Europos tie specialistai. Ir tikrai buvo įdomu, atvykdavo žmonių pasižiūrėti, va, kaip Kaunetas, pavyzdžiui, tunelis yra pastatytas, kokias technologijas naudojamos. Šebaraku Doitsu no sakai ni hairi, tochi hijou ni shite sonraku oushi. 第10次国会に着す小川あり河北をウェルボウロという河南を江戸空年という福沢は学校もそうですし、病院もそうですし、工場もそうですし、たくさんの施設を見ています。で、福沢だけでなく同行した若い人たちは、やはりヨーロッパの文明の高さに驚き、この国々と肩を並べるまでに日本が成長するためには何が必要なのかということを考えながら戻ってきたと思います。で、戻ってきてから本格的に自分の学校を近代的な学校にしようというふうに考えました。入学者を管理したり、あるいはカリキュラムを作ったり、教科書を購入したりということを始めました。福沢の議論というのは非常に分かりやすい議論だったと。で、難しい西洋の言葉を翻訳するとどうしても難しくなってしまうと思うんですけれども、それをなるべく日本の言葉に置き換えて分かりやすい考えを、人々に伝えたいと。特にその政府がなぜ福沢の顔を紙幣に使ったかという理由を発表しているわけではないんですけれども、その近代になってから明治維新以後の日本の発展というのは非常に大きな発展だったと思います。特に生活あるいは文化のレベルでの進歩というのが大きくて、その貢献者として福沢が挙げられるのではないかというふうに思います。福沢自身は福沢自身の書いた言葉を読んでいくと、その他のものを排除するということは全く出てこなくて、人と人とのつながりこそが社会を作っていくという考えだったので、学問の進めも一番最後の言葉は、人にして人を毛嫌いするなかれとです。人に対して先入観とか偏見を持ってはいけないということで終わっていますので、そうした特典が福沢が取り上げられている点なのではないかというふうに思います。私はカイリスが自分の中でどこかで日本のいわゆる先人先達たちとダブったんですね。遠くを見つめるようなその眼差し、それはやはり明治維新の時日本の若者たちも同じような気持ちで坂の上にあるですね、その未来を明るい将来を見つめたんだと思うんですね。その意味ではリトアニアの青年も日本の青年も全く同じに新しい国家を目指した。ステポナス・カイリスというような方が、日本がちょうど国の発展を期するためにいろんな国との交流した中で、日露戦争が起こった際に、極東の小さな国がロシアという大国に勝ったということを伝え聞いて、非常にその日本に関心を持って日本についてのお話を書いたということがございました。Kaip iš mano, kaip iš istoriko akių žiūrint, tas vat, ketvirtieji metai, tas spaudos draudimo panaikinimas ir tas vat, pliūpsnis, visi norėjo rašyti. Be abejo, nu, tai toks žmogus kaip Steponas, kai jis nerašyti negalėjo. O kadangi jam rūpėjo valstybė, valstybės kūrimas, kokia tai turėjo būti valstybė, jis tiesiog turbūt ieškojo pavyzdžių kitur ir vat, būtent Japonijoje. カイリスのがなぜ日本に興味を持ったかっていうところをですね、やはり紐解くのがこのカイリスの日本論の大きなやはり鍵を解く一つになると思います。で、それは何といっても、リトアニアが
ロシアの、いわゆる属国だった時に東洋のそれこそカイリスたちが聞いたこともないような日本があの大きな超大国を任したということだと思います。つまり日露戦争の日本の勝利は当時のですね世界に大変な衝撃を走らせた。だって当時のロシアは日本のですよ、面積が60倍、それからあと軍艦、それからあと戦力も15倍ぐらい、それから戦費だって全然日本は少なかったわけですね。勝てるはずのない国に日本は勝ったわけでしょう。Lyginant su tuometine carine Rusija, Japonija po Meidži revoliucijos atrodė nepaprastai pažangi valstybė. Plius dar turbūt turėjo įtaką ir Rusijos-Japonijos karas, nes tiesiog visuomenė pamatė tą carinės valdžios supuvimą, kad visiškai nesugebėjimą spręsti savo problemų. O čia nauja valstybė, kuri atrodė kažkada tai kažkokie tai atsilikusi, o dabar pasirodo kaip pažangi ir ekonomiškai stipri valstybė. Tai matyt, galėjo daug, tai turėtų turbūt imponuoti. Gimė čianai už Unevėžių kaime, gimė stambaus ūkininko šeimoje. Jo tikroje pavardė buvo ne Kairys, o Tumasonis. Kadangi Kairio senelis buvo Kairys, tai tiesiog klebonas krikšto metrikuose užrašė ne tikrąją pavardę, bet tą pavardę, kuri buvo gauta nuo senelio. Augo jisai su trimis broliais ir dviem seserimis. Ir be abejo, būdamas vienas iš jaunesnių vaikų, jis jau žinojo, kad jis nebus žemdirbys, kad jam buvo paskirtas likimas kitas, jisai buvo leistas mokytis. Taip, tai jis pasimokė čia pas mus mokykloje, Kurklių mokykloje mokėsi. Po to išvyko mokytis į Palangos progimnaziją. Bet ir tas mokymasis toliau, tai buvo Šiaulių gimnazija. Ir ten Šiaulių gimnazijoje, ten įvyko tarsi toks kažkoks tai lūžis jo mąstysenoj. Suvokimas, kad vis dėlto tos tiesos, kurios buvo įskiepytos šeimoj, jos ne visai yra teisingos. Ir vat, pabaigęs 8 klases, jisai tėvui pareiškė, kad į kunigus jisai nebeis. Aukštosios mokyklos tuo metu tai buvo Maskva, Kijevas arba Sankt Peterburgas. Ir kadangi jį patraukė tikslieji mokslai, inžinieriniai mokslai, tai jisai pasirinko Sankt Peterburgą. Kairys va Peterburgų ni inagara, yahari kūru ni, sošite hižiūni kansatsgan o motte, Rosija to Nippon no ne, あの戦争をペテルブルグでいろいろと情報を収集して自分なりに分析してたんだと思います。非常に冷静な学問の徒であったと思いますね。私が非常に驚いたのは、当時若干26歳若いですよね。それが日本に一度も来たことがない、しかし想像の翼を広げて日本に飛んできて、そして、たくさんの資料を広げて、彼は非常に精密な日本論を展開した。Tas Mikelis man teko vartyti. Na, iš tikrųjų informacija yra labai išsami. Ir netgi aš tiesiog, kadangi mes turim tas kopijas knygučių, tai aš tiesiog kartais parekomenduoju ir vaikams, kad jie pasižiūrėtų, kaip vis dėlto atrodė ta Japonija, kaip,
kokios tradicijos, kokie papročiai, ką bendro ir kas visiškai skirtingo nuo Lietuvos. 私がとっても面白いなってこういうふうに思ったのはね、一つは、日本人のことをですね、非常に、物が少なくても足りる人っていう表現をしているところ、つまりシンプルライフの国民だっていうことですよね。でカイリスは日本に来たことありません。想像の翼で飛んできただけでしょ。ところが家の中に入って司祭に観察してるんですよねっていうふうに読める。そうすると何があるか、夜間、それから布団、それからあとは食器、それと暖房器具の火鉢、これだけで日本人の生活は成り立っているっていうんですね。これはまさに現代の私たちにですね、大変な逆説的に、カイリスの本が私たちにハッと何かをですね、やはり思い出させてくれる。Ir aš manau, kad Japonijos pavyzdys galėjo inspiruoti ir lietuvių norą turėti savo valstybę ir būtent demokratiškais pagrindais sutvarkytą valstybę. それで、カイリスたちは独立を目指して大変多くの仲間といろいろなことをしていましたが、たくさんの人がいろいろ欧米の目線で、その独立論やどうしたら自由な国が取り戻せるか、国家を復元できるかということを論じましたが、カイリスだけがですね、東洋の日本に目をつけたんですね。それは大変ユニークだと私は思います。už tai, kuomet atėjo laikas kovon stoti, japonai buvo apsiginklavę nuo galvos iki kojų. Jie drąsiai užkabino priešą, visai nepasiruošusi, tamsų, vedama drūtų, bet nesumaningų perdėtinių. Jie drąsiai mušė rusus nuo pradžios iki galo, ant sausumos ir vandenų. Jie parodė darbu ir mūsų kareiviams ir caro vyriausybei, kad laisvi ir šviesų žmonės lengvai gali paimti viršų ant tamsių vergų, nors jų būtų ir tris kartus daugiau. Kaune Steponas Kairys praleido didžiąją dalį savo gyvenimo. Ir kaip dirbdamas ir vyriausybėje, ir profesoriaudamas Vytauto didžiojo universitete, ir dirbdamas Kauno vandenyse. Ir man atrodo, kad Kaunas tai turėtų Steponui Kairiui būti daug už ką dėkingas, jau vien tik tai už tai, kad Kaunas pasidarė europietiškų miestų. Kairis va, ne, japari, hižioni mažime de, hitobito no tameni, 一生を捧げた政治家であり、そうですね、技師に、最後は技師の仕事もなさいましたでしょ、水道ね。でそれも水ですよね。だからその水ということで福祉に非常に貢献してる。だから本当の意味でのね、国を愛する、国を愛した人だと思いますね。そのイデオロギー的なことではなくてね。Nu, man jis toksai kaip renesanso asmenybė. Jie labai įvairia pusė žmonės buvo ir jis toksai. Ir kada reikia jisai ir publicistas, kada reikia jisai kovotojas už savo tikslus, kada reikia jis ir atsidavęs inžinierius ir pedagogas. Ir kada pas mane ateina mano penktokai, pirmieji mokiniai, aš visą laiką jiems sakau, kad mokysiu mylėti juos Lietuvą taip, kaip mylėjo Steponas Kairys. Kai išleidžiu dešimtokus, pasakau, kad jeigu kada gyvenime būsit politikai ar geri žmonės, visą laiką turėkit prieš akis Stepono Kairio biografiją. Per Kairio asmenybę šitas suartėjimas įvyko. Ir jau vaikai šiandien mes klausė, sako, tai šiandien pas mus Japonai atvažiuos. Sakau, tai nenorėkit, kad kas metai.
Į tą kelionę jie leidosi kartu su Antanu Poška ir su motociklu dviese. Sunku įsivaizduoti tais laikais, kad kiek reikėjo ryšto, kiek fantazijos ir kiek drąsos. Pradžioje jiems neblogai sekėsi, tačiau kaip ir kiekvienoje kelionėje atsiranda trintis, amžiaus skirtumas, interesų skirtumas ir Teheranė įsiskyrė. Tai Kinija ir Japonija ir Filipinai aprašyti. Matas Šalčius greičiau grįžo iš tos kelionės. Jis tada parašė svečiuose pas 40 tautų, o Antanas Poška ilgiau pabuvojo, jisai tiesiog ir studijavo Indijos universitetuose. Ir kai grįžo, jisai pamatė, kad Šalčiaus knygose jo nėra. Ir jis labai supyko ir tuomet ėmėsi irgi rašyti ir parašė taip pat 6 dalių knygą, kuri vadinosi Nuo Baltijos iki Bengalijos. Tai mat, toks antagonizmas kartais jisai atneša Lietuvai tik tai naudą. Ir turime puikiausias 2 knygas, kur vienas vienu kampu, kitas kitu, ir labai naudinga skaityti jas abejas, lyginti. Na, galima netgi analizuoti ir jų santykius, o žmogiški santykiai visada sudėtingi. Gimęs jisai Suvalkijoje, pakankamai anksti jisai įsijungia į tą aktyvų valstybės gyvenimą. Vėliau dirba mokytojo darbą, redaguoja įvairius leidinius. Na ir čia jo formuojasi, turbūt susiformavo kaip asmenybės tas tokio lietuviško patrioto turbūt pradmenys. Vienas iš steigėjų yra Šiaulių sąjungos, buvo pirmasis Eltos redaktorius, buvo daugelio įvairių kitų visuomeninių organizacijų ir steigėjas ir vadovas, ir pirmasis krašto apsaugos ministerijoje propagandos skyriaus vadovas. Ta gausybė jo visokių pareigų ir jo iniciatyvų rodo, kad tai buvo kūrybinga asmenybė, energinga ir siekianti savo tikslo, bet savo ruoštu, jeigu tą CV, taip vadinamą, skaityti, aptiksime, kad tose įvairiuose savo veiklose jis per daug ilgai neužtrukdavo. Va, tai tam tikra prasme tas jo principingumas arba savarankiškumas arba nenorėjimas pataikauti, įtikti, nekonjunktūriškumas, nenoras prisitaikyti prie kažkokių dalykų, savo nuomonės turėjimas, jos aktyvus reiškimas, kaip taisyklė, jo tas karjeras jo sutrumpindavo. Tas politinis žaidimas vis tiek palieka pėdsaką. Na ir aš manyčiau, kad jisai tampa labai svarbia ir realia priežastim, kodėl jisai 1929 metais išvyksta į savo unikalią įspūdingąją kelionę. Na, jisai tiesiog pasakoja, kad tokia maža yra Lietuva, kad jinai nesenai nepriklausomybę gavo, kaip sunkiai kovojo ir panašiai pasauliui. Ir ta viena iš tų šalių ir buvo Japonija, kurie jisai taip pat skelbė tą žinią būtent apie Lietuvą, o iš savo reportažuose rašė ir apie rytų šalis būtent į Lietuvą. Japonus kaip žmonės jisai pirmiausiai vaizduoja kaip labai labai darbščią tautą. Antra, tai jų mandagumą visur fiksavo. Ir kad ir pats išmoko lenktis iki juostos ir nuolat pagarbiai bendrauti. Taip pat aprašo, kad jie labai sutiktus, pažįstamus, nepažįstamus tiesiog sveikino. Jeigu užeini pas į svečius, pas žmogų arba su kažkokiu reikalu, tai pirmiausia turi pakalbėti apie orą, apie miestą, apie gatvę, apie namus, apie šeimą, apie sveikatą ir tik tada apie reikalą. Gana įdomiai aprašo to meto
tiek moterų, tiek vyrų aprangą. Tai, aišku, apsiaustai tie vadinami kimono ir moterys, kurios vadina jos dabitomis, kurios vaikšto su gana plačiais tais kimono ir balina savo veidus, ryškiai dažo lūpas, juodai antakius ir juodai dantis, kas gražu, kaip grožio etalonas. Ir Matas Šalčius aprašo, kiek daug dėmesio moterys skiria savo šukuosenom. Tai yra šukuosenos, kurios kartais formuojamos net savaitę. Ir kad tos šukuosenos nesusiardytų taip greitai, tai moterys miega ant rulonėlių, galvą pakabinusios, tik tai kaklas būna padėtas po tuo rulonėliu, o kad šukuosena nesuirtų, jinai tiesiog kabo. Atkreipė dėmesį apie infrastruktūrą Japonijos, tai kad gatvės nemažai, kur yra asfaltuotos, tais laikais dar ir Europoje buvo nedaug kur kieto pagrindo, kaip jisai vadina, kad daug traukinių Japonijoje. Va, bet dėmesį atkreipė į rikšas, tai jam buvo kaip ir Azijoje daugiau teko kur pastebėti, bet Japonijoje atkreipė dėmesį ir į tai, kad jų yra gana daug, kad vietiniai žmonės labai naudojasi tuo transportu, jų vietiniu taksi. Tai Matas Šalčius aprašo, kaip Japonai maitinosi, tai pirmiausiai pastebi, kad labai kukliai. Pagrindinis maistas yra jūros dumbliai, bastučiais vadina tuo laikotarpiu, jūros bastučiai. Ir žalioji arbata, kaip jisai pastebi, panaši žalioji arbata į kinų, bet jinai gerokai aitresnė, kartesnė ir geriama žymiai mažesnėm porcijom nei Kinijai. Stato labai, labai lengvus, labai praktiškai popierinius, kaip jisai išsireiškia, namelius, kur gana lengvai gali būti jie sugriauti, bet lieka mažai nuolaužų ir Japonai gana greit po to juos gali atstatyti. Tai aprašo ir kaip atrodo tas jų namukas, kad labai tuščias palyginus, nedidelis, kad tiesiog net nėra kartais stalo, kėdės, o priima atsisėsti ant žemės. Iš išorės tie namukai dažniausiai nedideliais medeliais, gėlynais apsodinti, bet vidiniai kiemeliai tai labai labai nedideli. Matas Šalčius, ką rašo apie japonų tikėjimą, tai sako, kad nemažai yra paimta iš Kinijos, tai konfucianizmas, budizmas atėjęs iš Kinijos ir, aišku, japonų senoji religija šintoizmas. Tam tikros charakterio savybės, galbūt ir neleido jam pabūti ilgiau ir Japonijoje, nes į klausimą tiesų
reiškia, ką jisai mano apie vieną arba kitą situaciją, jeigu sulaukia tiesaus atsakymo šalyje, kuri konfliktuoja, na, gali tikėtis, kad turėsi ir neigiamas pasekmes. Po to jau grįžo per pietų, pietryčių Aziją, tai ir kitos šalys, ir sakykime, Ceilonas tuo metu, ar ne, dabar Šri Lanka. Na ir po to kelionė jo tęsėsi palei Arabų jūros pakrantę ir iki pat ir Somalijai pabuvojo, ir Etiopijoje, ir po to ir Albanija, ir taip grįžimas namo. Jeigu pažvelgsime, kas įvyko per tą laikotarpį, kol Matas Šalčius keliavo per tuos ketverius metus, tai galime drąsiai pasakyti, kad Kaunas kardinaliai pasikeitė. Vienas po kito Kaune dygsta pastatai, įspūdingi pastatai, ir Lietuvos banko, Lietuvos pašto, pažangos rūmai, pieno centro rūmai. Žodžiu, miestas labai pasikeičia jo veidas. Jisai galime suvokti, kaip kokį pasikeitusi vaizdą turėjo pamatyti Matas Šalčius sugrįžęs ten 34 metais, kada jisai grįžta po tos kelionės. Ir 35 metais jis išleidžia knygą. Svečiuose pas 40 tautų, 6 dalių knyga, kurioje aprašė Europą, Aziją, Afriką, savo keliones ir buvo to meto bestselleris, netgi gavo spaudos fondo premiją už šią knygą ir po to gavo tos pinigus už knygą ir leidosi į antrąją didžiąją kelionę, iš kurios nebegrįžo. Sąsajos tarp Sugiharos ir Šalčiaus, bet aš manau, kad na, toks humanizmo genas arba kada sąžinė ir kada supratimas pasaulio yra šiek tiek daugeliau negu kad konjunktūra arba toks mechaninis kažkokių tai nurodymų, reiškia, vykdymas, juos netiesiogiai ir siejo. の方ご存じの通り、杉原千畝さんの第二次大戦の時のご活躍、ユダヤの難民の方に多くのビザを発給して、大変貴重な人の命を救われたというような人道的な活動がリトアニアのカウナスで行われたということで、日本の方々はカウナスを通じてリトアニアのことを知り、またそのカウナスを通じてリトアニアの人たちとの交流を感じてきたというふうに私は思っています。Jo pirmasis paskyrimas Europoje buvo Japonijos atstovybė Helsinkyje. Jisai iš Suomijos atvyko čia, vėlgi susiklosčius tai antrojo pasaulinio karo situacijai, geopolitiniai svarbai gavus Lietuvai, žinant Sugiharos išmanimą kalbų, jo gerą analitinį protą, išvalgumą ir sugebėjimą didžiulį informacijos kiekį susintetinti ir atsiųsti labai aiškius pranešimus.日本はその頃ソ連と間に、ノモンハンというところで、日本と満州、そしてモンゴルとソ連とで激しい戦いを繰り広げていましたので、で、外務省としましては、ロシア語のプロフェッショナルたちを、リトアニアを含めまして、エストニア、ラトビア、ポーランド、ソ連などに派遣した、そういう意味では、杉原さんは当初は、ノモンハン事件を解決するためのソ連の情報収集、それが目的だったと思われるわけです。Lietuva tampa patogia strateginė šalimi, neutralia turinti sieną galų galėjų, jeigu žiūrėsime rugsėjo mėnesio pabaiga, antrą pusę su abiejomis strategiškai svarbiomis valstybėmis. Ne iki galo patikima partnerė nacijų Vokietija per Suvalkų vadinamą trikampį ir su esama potencialia priešininkė Sovietų Sąjunga per Rytų Lietuvos istoriją. Sugiharos
リトアニアに到着しました。4日後にドイツ軍がポーランドに攻め込んで、でやがて第二次世界大戦が始まったわけですので、結果的には第二次世界大戦の動きを間近で見られる場所で杉原さんは情報収集に活躍したわけです。Taip jisai atsiranda Kaune, jo kelias kaip ir visų diplomatų, kurie čia per Kauną, sakykim taip nelietuviškai, atsirasdavo, tai Kauno geležinkelio stotis, tada vadinamasis Metropolio viešbutis, tai irgi toks būtinis pavadinimas, šiaip tas viešbutis vadinasi Lietuva, bet tai buvo oficialus kažkurio prasme užsienio reikalų ministerijos Lietuvos kuruojamas viešbutis. Tai bet kurios šalies pasiuntinys, diplomatas atvažiuodamas čia, jeigu iš anksto nepadaryti namų darbai, atvykdavo į tą viešbutį, tada ieškodavo, kur išsteigti konsulatą ar apsigyventi. Šiuo atveju buvo galimybė išsinuomoti būtent Vaižganto gatvėje 30 esantį pastatą. Keturisdešimtų metų birželio mėnesį Raudonoji armija pradeda okupuoti Lietuvą, įžengė į Lietuvos teritoriją. Ir štai 40 metų Liepos mėnesį su rinkimais į Liaudies Seimą, Liepos viduryje vyksta tie rinkimai, tai yra labai rimta žinutė karo pabėgėliams, pirmiausia vėlgi Lenkijos piliečiams, žydų kilmės pirmiausiai, kad tai nebėra ta valstybė, kurie bus saugus, kurie yra nuspėjama, reikia galimybių ieškoti, pasiekti kitas saugesnės vietas. Sugihara Chune はホロコーストからユダヤ人を救ったと言われているんですが、最近の研究によってリトアニアに逃れてきたユダヤ人は実はドイツ支配下のポーランドから逃れてきたのではなくて、ソ連支配下のポーランドから逃れてきたということが分かっています。彼らはなぜソ連から逃げてきたのか。これは当然ソ連が宗教を否定していたからです。リトアニアに逃れてきたユダヤ人たちは、今度はリトアニアがソ連に併合されることを知ります。そこから逃れなくてはいけない。どうやって逃れるのだろうかと考えて、しかし西側には行くことはできない、スウェーデンにも逃れられない、しかもトルコ経由でパレスチナに行くルートも閉ざされたままである。唯一のルートはソ連経由、日本経由でパレスチナに行く、あるいはアメリカ、カナダ、オーストラリアに行くという道だったと思います。で、彼らは必死になってそれを杉原に依頼したわけです。多分同じようにリトアニアだけではなくて、ラトビアでもエストニアでもユダヤ人はいたでしょう。彼らは日本領事館に多分行ったでしょう。彼らは皆断られました。杉原はそれに対して断らなかったわけですね。Čiūnė Sugihara, Janas Vanterdikas čia demonstruoja išskirtinės žmogiškasias savybės. Ne vien tik tai diplomato, ne vien tik tai biurokrato, kuris turi savo taisyklės, bet visiškai skirtingai elgesi. Vėlgi, tuo metu Kaune tai yra dvi išskirtinės vietos, kurios taip, sakykime, masiškai išdavinėja vizas. Būtent 40 metų vasara, Liepa Rūkliūtis yra tas laikas, kuomet šito namo prieigose dieną naktį tiesioginę prasme reikiuojasi grupės žmonių prašydamos išduoti tranzitinės gelbėjimo vizas.
Taip pat yra liūdimai, kad Sugihara kelis kartus siuntė čia iš Kauno šito pastato užklausimus užsienio reikalų ministerijai, kaip jam reikėtų elgtis. Atsakymo jis iki galo negavo, nei taip negavo, nei negavo, jis visą laiką laukė ir galų galia sakoma, kad jau pats nesulaukęs atsakymo savo iniciatyvą tą pradėjo daryti. Įpani įvarėti nuodis, nes Sugihara Chunesan va 1940年, このカウナスの日本領事館にたくさんのユダヤ難民が押し寄せてきてですね、日本への通過ビザを出してほしいとたくさんの群衆が押し寄せてきた時に杉原さんはこれは自分の判断では出せないということで、外務省に、お伺いを立てたんですよね。ところが外務省はダメだと言ってそのやり取りが何回かあってそれで最終的には杉原さんは自分の意思でですね出そうと決断した。実は日本外務省はユダヤ人難民にビザを出してはいけないとは言っていません。つまり難民として日本に来て日本から出国することができる人にはビザを出していいと言っていました。ユダヤ人たちは何と言ったかというと私たちは今は日本から外国に行くアメリカに行くあるいはパレスチナに行くカナダに行くオーストラリアに行くチケットも持っていません。滞在費も持っていません。今は資格がありません。しかしアメリカのユダヤ機関が支援してくれると約束をしています。だから今カウナスではそれを証明できませんがそれは必ず日本では証明できますと杉原に約束をしたんですね。で杉原はユダヤ人たちの言葉を信じました。Faktiškai per pusantro mėnesio jisai išdavė didžiulį vizų skaičių. Jisai ranka sudarinėjo sąrašą, po to jau kitose valstybėse, reziduodamas iki antrojo pasaulinio karo, kaip Japonijos atstovas, pabaigdamas tą sąrašą, surinkdamas mašinėlę. Tai yra virš 2000 pavardžių žmonių, kuriems jis išdavė Japonijos tranzitinės vizas. ビザを出したかということで2140人の名前が残ってますけれどただこれは1枚のビザであっても家族が一緒に渡航することが可能であったりビザはパスポートに書かれますのでパスポートに子供の名前が載っている奥さんの名前も載っているとなるとその人たちも救われますので一枚のビザが複数の人間を救った例が多数あるわけです。Uždarius konsulatą, vėl šiuo atveju reiktų sakyti, kad tas konsulato uždarymas buvo prievartinis, kadangi Lietuva tapo Tarybų sąjungos socialistinė respublika. Maskva sakė, kad atskiros užsienio politikos vykdyti negali ir visi diplomatai turi išvažiuoti. Išvažiavimas buvo lygiai toks pats per tą patį Lietuvos viešbutį, geležinkelio stotį Kauno, Sugihara su savo šeima išvyko į Berlyną, tuometinę pagrindinę Japonijos atstovybę ambasadą Europoje.先生たちがソ連のビザを得てソ連のチケットシベリア鉄道のチケットを買ってウラジオストックまで来れたわけです。そこで今度はウラジオストックにいた日本領事代理が困ってしまったわけです。お金を持っていない。しかしもうチケットは買ってある。でしかしお金がない人には認めてはいけない。ところが
彼らはすでにもう日本のトランジットビザを持っていました。しかもウラジオストックから彼らをカウナスに返すことはできません。帰りのチケットは持ってませんからそこでウラジオストックの領事代理のネイサブローは事前の策として杉原のビザを持っているものは日本に上陸させることを認めました。それでお金を持っていないユダヤ人が敦賀まで来ることができたことになります。敦賀の人たちはその時にリンゴをあげたりとかで、銭湯のお風呂屋さんが無料で開放したりとか、そういうことをしているんですね。逃げてきた時にすごく安心したと、敦賀に来た時に天国だと思ったということを感じる、その感じたという敦賀の市民のその優しさということを私たちは誇りに思っています。実際にはそこにユダヤの人たちがシベリア鉄道を通って海を渡ってきたわけですから、そのたくさんの人が来たっていうことを覚えている人がいらっしゃって、まあもうだんだん亡くなっておりますけども、そういう人たちが本当に大変そうな人たちが来たよということを覚えているということだと思います。彼らは1940年の8月の10日からですね、神戸に来ています。で、そして1941年の、9月までですねいたわけなんですね。でそのいた期間のですね、人数すらも分かっていない、今でも分からないんです。5000人を超えてるだろうと言われていますが、この屋敷はですね、馬止めの異人館と言われています。ここに1940年か1941年にユダヤ難民の方がステイした場所です。でここはですね、伊藤さんと言われる方が、神戸市民の方ですが、情報をいただきました。彼が10歳ぐらいの時にここを訪ねてきてですね、遊びに来た時にここにヒゲムジャの人がいたと、それが10人以上いたと、長いコートを着てヒゲムジャの人がいたということを覚えています。で彼は家に帰って、その話を彼の姉と父に話をしました。その時に、姉やらお父さんがですね、彼らはユダヤ難民だよ、で、神戸から出国する船を待ってるんだよという話を聞いて、彼はその時に初めて、彼らがユダヤ人であることを理解したのです。八百津町は山が多くあります。で昔からですね、木曽川という川は遠野ヒノキといいます、木材をたくさん切ってそれを名古屋の方へ持っていく、そういった川を木を流していくという町です。で八百津町はそういう歴史がありますから、非常に食べ物、和菓子、そしてお酒とか、もちろん杉原さんの生まれた家も現在ありますし、杉原さんが生まれた時に、日本では産湯というんですけど、生まれたらすぐ赤ちゃんをきれいにしますね。そういった井戸の水を、まだ井戸もございますし、敦賀の場合はそのもう少し前の方、10年の前の方、前からムゼンブという記念館を作りまして、そこで、ユダヤ難民の歴史と、そしてその20年前のポーランド孤児の歴史ということをそこで展示しています。内外の方が大変勉強になった、感動した、杉原さんすごい人ですね、八百津町にこんな人がいたんですか、日本にこんな人がいたんですかということを口々におっしゃっていただいて、杉原千畝が早稲田大学で
卒業ではないんですけど1年間学んだという縁があって、やはり杉原千畝の功績をやはり日本だけでなくて、まあ、世界の人々に伝えなければならない、近くの中学や高校に行って、まあ、出張講義をしたりとですとか、ガイドブックを作成したりですとか、そうですね、あと千畝のゆかりの地を、まあ、岐阜だったり敦賀だったりを訪ねたりしています。杉原の最も立派な点は困っている、困ってどうにかしてほしいという切実な願望を持った人たちに対して真摯に対応したことです。これが杉原だけだったんです。他の日本人外交官は誰もやっていません。杉原だけがこういうソ連を知って、今後リトアニアがどうなるかを理解できていた人物が、それを見越してユダヤ人の要望を叶えようと努力した結果がビザの発給ということにつながったわけです。彼はその発行するにあたって、家族との安全な生活とか、その他にも外交官としての立場とか、多くのものを犠牲にしなければならなかったんですけど、そういうものを犠牲にしてまで、その何も関係のないユダヤ人を救う行為ができたというのは、すごく尊敬に値すると思います。これからもですね、杉原さんのそういったことをですね、覚えていること、そうすれば必ず世界中のどこかでですね、同じようなことが起きるかもしれない。そうした時に、リトアニアの皆さんも、そしていろんなところのいろんな国の皆さんと一緒にですね、杉原さんたち外交官のやったことっていうのは私たちのために必ずなります。ですので、みんなで一緒にやりましょう。そうしたことがこの記念館のここ私たちのメッセージです。杉原さんは6000人を救っただけではなく、戦争を少しでも拡大しない、戦争を少しでも収めようという、そういうことができた素晴らしい外交官だと思って尊敬しています。実は先般私も杉原ウィークにリトアニアのカウナスでのリトアニアウィークに参加させていただきました折には、すでに昨年ですが、カウナスのロータリークラブの方が40人バカお見えになりましたし、合唱団も来て、子どもの合唱団も来ていただきました。そして先般は校長先生はじめ4名の児童の方もお見えになって、家族ぐるみ、そして町ぐるみ、教育関係ぐるみの交流はしております。そうですね、私はこのプロジェクトに入る前だと、リトアニアっていう国について、場所ぐらいしかほとんど知らなかったんですけれども、そのプロジェクトに入って千畝がリトアニアにでの領事館でビザを発行したということを知って、リトアニアについても、そのどういう文化があるかとか、どういう人々がいるのかとか、そういうことについても知ることができました。美しい自然にまず圧倒されたと、やはりその現地のリトアニア人の方々がとても親切で、私が実際今年リトアニアに行って感じたのは、すごく現地の方々も千畝のことをよく知っていて、日本のこともその縁で興味を持ってくださる方が多くいらっしゃって、ね、その日本とリトアニアの架け橋としての存在、千畝がその存在であると感じます。私も毎日これを、このキーホルダーを使ってますけど、リトアニアという国とっても大好きになりました。杉原さんのことがなければ、リトアニアという国を名前は知ってても
詳しくは知ること機会がなかったと思いますけれど、杉原さんがきっかけになってリトアニアという国大好きになり、そしてリトアニアだけではなくポーランドですとかイスラエルですとかいろんな国に興味を持つようになりました。